Na ką, sveiki visi, su jumis Kill for the Fire. Ir šiandien lošime MC. Taip, greit keli nauji dalykai. Tai pirmas dalykas tai būtų, kad užrakinau mūsų pasaulį normal režime. Po kažkiek epizodų, kokių 20, 50 arba 100 kokių epizodų, tai tikrai padarysiu. Susikursiu naują pasaulį. Bus aišku nauja versija. Tikiuosi, kad atsiras kokia 1.9 ar ten bus. Nu, mes žaidžiam 1.8 dabar. Taip, tai maždaug 100 epizodų padarysim ir tada naują pasaulį sukursim. Jau ten bus hard. Antras naujas dalykas tai yra va čia padariau su tai Spideriais fermą. Į šitos va dalykus, nu čia tarkim va yra išminimas, bet aš čia nerodysiu daugiau. Labai daug visur skilių yra. Tarkim, čia yra kažkur ten vanduo, aš bandžiau visokius bandžiau savo galvą sukurti. Pala, kur aš jau buvau? Taip, savo galvą bandžiau sukurti spawnerį. Ir tiesiog padariau, bet iš pradžių ten visokių viską prikasiu žodžių ir po to prisiminiau tiesiog kokio velnio aš viską kasinėjau, ten iškasiu vos ne visą, žodžiu, labai daug, bet po to toks galvoju, tik man tai reikia ne XP fermos, man reikia, o man reikia šitų string fermų, kaip jau, siūlų fermas, va. Tai tiesiog jie gali nukrist, numiršta, o hoperiai viską surenka, tai tiesiog padariau su hoperiais toliau, mane buvo kažkaip nužudęs, aš ten AFK buvau palikęs, bet buvau ten biškai nelabai toks atsargus. Nu, čia, oi, ne hoperiai. Padarė nemažai. Jie krenta žodžiu viskas, taip. Šiandien mūsų tema, turbūt, kad tai įsimainti. Aš dabar niekad nenusprendžiu, ar mainti, ar eit kažko ieškoti. Ar kažkas statyti, bet turbūt, kad iš tikrųjų bus mane statyti. Lem. Čia labiau AFK ferma, nes ir yra AFK, žodžiu, galėtų va taip įjungta. Arba taip gerai įjungti. Ir va tiesiog jas spawninės ir viskas. Čia tie stiklai padaryti, kad matyčiau. Taip. Šiandien turbūt eisim statyti, o statyti eisim kai ką kitą. Ne, turbūt, kad keliausim, bet kartu statysim dabar. Ai, aš vulą turiu, taigi aš ten šitus Spiderį prisimins. Lovus negaliu pasigaminti, gerai. Ką žinau, pusę patikrinti. Ai, va, aišku, galim statyti, nes aš iš tikrųjų norėčiau, bet mes reikėtų galvot labai viską. Tai kol kas. Jo, tai statysim šalia čia. O statysim ne bet ką. Statysim arba antrą namą, arba kažkokį kitą sugalvosim. O dabar ką galėtume? Čia va kažkur statysim turbūt. Jo, va čia galėsim pastatyti. Ir čia bus jau mūsų namas naujas. Jo, bus dar vienas namas mūsų. Ir aš taip galvoju, kad po to padarysiu arba tuneliais, arba kažkaip čia padarysiu perėjimą tiesiog gražų. Taip. Va, aš kaip, ai, nedėjau kept. Amba daugiau to čia ar kaulo, nes su kaulu, nors ką aš čia problemas, blamba, ieškau to kaulo, žiūriu, ką tik pastebėjau, kad tu turi bloko kaulų. Nu, kaip tik. Va, gerai. Šitą paleisti, visada patinka man. Okei. Pamatam gal užteks.
Aš nenorėčiau čia iš tikrųjų kaip bokštą kokį pastatyti. Nors pala. Pala. Dabar yra toks klausimas. Taip negalim. Ai, galim, va, tai viskas puiku tada. Tada pas mus bus visai kitoks namas, ne toks. Nu, kvadratas, bet tik kvadratas pradžia, bet toliau viskas bus nuostabilu. Tikrųjų dar ten daugiau įkas padaryti. Taip, tai ką norėjau pasakyti, nu dabar pastatau, tačiau kalbėsiu. Ką aš čia galėčiau pastatyti? Ko aš jau? Dirt. Tai dėl tų mano ką tik dėl šito, dėl video kelsiu video, bandysiu kasdieną, aišku, žiūrint kaip išeis, nes vakar, tarkim, tiksliau šiandien kėliau vakarykštį video, biškai sufeilinau vieną dalyką, bet nieko tokio. Ir padarysiu šitam video bus aprašyme tas grafikas maždaug pabandysiu ten gal kas 2 dienas iš tikrųjų darysiu, nes kiekvieną neišeina, nes kai grįžtu iš mokyklos labai daug darbo, būna važinėjusi, darbai visokie ir panašiai. Tai bandysim kas 2, tai galvoju per savaitę Minecraft'o tik po vieną turbūt kad išeis, nes dėl skino tai nekreipkit dėmesio, aš vis tiek neturiu legalo, bet tiesiog suvedžiu bet kokį neimą, ne bet kokį tiesiog savo neimą ir viskas. Taip. Va, čia lemba, kaip reikia šitą vietą. Gerai, maždaug. Galbūt užteks. Jo, užteks. Ko tiesiog boksas negroja. Aš pasidarysiu praėjimą, kad nereikėtų tik dažnai laužti. Duris turiu, tai puiku, nereikės. Kad čia tada kiekvieną kartą vis padarinėti. Bet va, kažkaip pirma rods mūsų maistas taps duona, dabartinis mes su mėsa kažkaip pastebėjau, kad man tas alkis beveik gerai gal stato 4, bet iš karto maždaug jeigu sprintinu iš karto vėl pradedu alkti. Tai nežinau, kuris čia geresnis maistas jau. Jo. Kas čia dar? Ai. Pagavim 8 paimsim. Šiandien va, kaip gal matėt, jeigu nematėte, pažiūrėt galit, įkėliau naują seriją, tai būtų Of the Dead. Kaip jau sakiau, čia vakar filmavau, bet tik šiandien įkėliau. Taigi, ir su Of the Dead bus visi epizodai iki galo, nes jis yra neilgas tikrai.
turi būti. Ir tiesiog su tuo bus kai kuriuose vietose biški gal reikės netgi ir iš tikrųjų reikės daug kur karpyti. Nes kai padariau tą Octodad, tai iš tikrųjų nekarpiau, nes nežinau, tiesiog norėjau be karpimų su failu parodyti. Nežinau dėl ko, bet teko. Teks dabar karpyti dėl to, nes ant tiek žiūri, 30, nežinau kiek, 3-7, gal 3-1 užtrukau, kol padariau tą Octodad. Na, aišku, nemažai padariau, bet vis tiek labai mažai. Ne, blemba, kas šalkį atstato normaliai, nereikia morkų, kažkaip būtų nustebę. Negrikai. Oi, negrikai. Aš nepabaigęs, bent jau pradžią. Dabar reikia suskaičiuoti. Čia nereikia. Nu, blemba. Taip darysim ir kur nereikia tam prakau. Nereikia. Ir teks tęsti vieną bloką daugiau. Vieną bloką arti turiu. Aha. Lol. Ne, iš tikrųjų tai reikės. Trūksta vieną bloką liktis. Va čia bus tai. Vorelė. Gerai. Žinokit, šitas namas bus kaip bokštas. Bent jau tokį turėčiau padaryti. Tai reikia pažiūrėti, ar čia tinka, nes ir čia gali būti, kad reikės palyginti. Ne, čia nereikės. Ten pastačiau. Aha. Aš pasidarysiu craftinti, jeigu čia nenoriu šitam vaikščioti. Taip. Gali būt, kad prasitęs Batmano serijos. Taip, toliau. Dėl Wizardo tai tikrai nemanau, kad tęsiu, nebent vėliau ir galbūt kokios naujo life bus visos mokyklos. Ne, aš tikrųjų noriu kitą viską įleisti. Ką čia čirkovas daro? Ne, iš tikrųjų šitą Iron Sarmo galėtume uždėti. Okay. Ko dar reikia tai? Dar šitų gretelių reikia. Taip galvoju, kad čia stained clay tai tikrai nenaudosiu, nebent stained glasses, bet jau stained clay tai tikrai nenoriu naudoti dėl to, nes labai stained clay tai
Dėl to mes labai ten visoje ir sunku tas medžiagas pačias yra, žinoma, tą klėjų galima labai lengvai įsmukus, bet vis tiek reikia vietos pasidaryti, reikia kastuvų daryti, reikia juos iškepti, tada nudažyti, dažų gauti. Nu, dažų irgi nelabai sunku, bet vis tiek. Klausimas dar kokios spalvos nori, nes aš kol radau... Kol radau va šitą spalvą, čia jau siknisimas buvo, vos ne 4 dienas gal ieškojau 3, dabar nežinau, neatsimenu, aš seniai labai geriau. Fuck, ne taip pagaminau. O, žiūrė, Kaunas. Noriu pasakyti visur Kaunas, bet nenulemą, niekada aš negaliu apskaičiuoti. Kartais Kauno nelieka, kartais Kauno lieka, nesuprantu. Niekada nesuprantu, kad... Sakau, kartais Kauno lieka, nes aš žinojau, kad stakui visada reikia 9 kaulų. Ir dabar, ką žinau, vieną kartą liko kaulas, kitą kartą pasinorėjau, tai ką žinau, kas čia vyksta. Toliau padarysim dar kokias 2 arba 1, bent vieną, tai tikrai nauja serija ir tai būtų... Keli yra pasirinkimai, tai būtų... Call of Duty... Nežinau kokia dalis, galvoju dabar gal pirma... Ne, pirma kažkokia... Nors... Gal galim grįžti... Kažkokia Call of Duty dalis, negarantuoju. Po to gali būt Battlefieldas. Kas dar? Simsai tai tikrai bus. Simsai, nes man iš tikrųjų labai patinka Simsai. Jo, tai šiandien su video tiek. Gal nelabai ilgas, bet kitam video pamatysite, jau bus namas pastatytas arba jau įpusėjęs jau maždaug tikrai bus pastatytas arba beveik pastatytas. Tai su jumis buvo Kill for the Fire ir su šita linksma muzika šoksi. Baigiam video. Su jumis buvo Kill for the Fire. Like, subscribe, share ir iki.